Mano įsitikinimu, nei viena moteris nenorėtų sulieknėti, net tą žodį panaudos, sulieknėti, paskui staiga ataugi. Aš žinau, ką tai reiškia, -12 + 17. Ir aš nejuokauju, tai yra mano gyvenimo tam tikri etapai. Tai vad man tada labai norėjosi įsteigti tokią mokyklą ir mes ją įsteigėm, kad žmogus mokytųsi valgyti, su savim susidraugautų, išmoktų įsivaizdavimo pratimus ir taip toliau, ir su tuo gyventų ir svoris negrįžtų, nes sulieknėti nėra sudėtinga. Mergaitės, aš visada sakau ir tikrai ir YouTube yra, kur sakau, kad jeigu jums reikia greitai sulieknėti, pasimkite pirmą pasitaikiusią dietą ir jūs sulieknėsit. Kiek ilgam? Čia atskiras klausimas. Tai va dažniausiai mes labai greitai sulieknėjam ir labai greitai susigrąžinam. Mokslas sako, kad grįžta tas pats svoris plus 15%. Man kažkaip nepavykdavo, man grįždavo tas pats plus 25%. Bet galbūt aš jau tokia fenomenali buvau. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti? Mano tikslas yra jūs išmokyti maitintis, jūsų organizmą išmokyti įprasti maitintis teisingai ir tiesiog gyventi su tuo.